Va, minti atstovas, jo nikas, na. Prikin, aš jį persivadinau pats durnelis, karočia, kad atsiminčiau. Ir vapšie pamiršau, kad aš jį užsivadinu, nes, blėt, minti atstovas, blėt. Jabat, na. Nu, blėt, headshot'o gal neįpiskas, na. O kurva, iš įvykio vietos, blėts, matome privažiuoja daug boilerių, karočio, Gintaris, blėts, skamina. Jabai, blėts, Gintarį, tu ant pačio veiksmų šiandien sakė. Kur nakui apsiverčiau, su mašin netuliai. Numesk lokaciją, numesk greit lokaciją. Sėdi, greit. Sėdu. Kas vyksta, čia ko reik daryt, blėts, ko veiksmus, aš ko nignu dviejų nusikaltelį pabėgau. Tu, karočio, kaip sakė, nori, blėts, įsidarbinti mediją, va, imsi kamerą, galėsi filmuoti, blėts. Ir patom paviešinsim visiems miesto gyventojams, kas šia vyksta, kad gamina kažkas narkotikus, šia policija. Tu rada, nes aš jį po miesto varinėjau, blėts, visus huinė, blėts, norėjau irgi nakui pastrojinti. Kulinara? Jo, kulinara, blėts, išvažiavo. O dabar net nematau nei boilerių, nieko, blėts. Vo, blėts, kokie buvo, huinė, čia galimai narkotikai buvo verdami. Tikrinkai. Acetonus, baterijos. Va, čia nufilmavom, vėri narkotikus. Blėts, acetonus ir baterijos, pavoksiu. Reikal žalės turi 7 maišelių. Blėts, parūkyčiau, jeigu pasiekas būtų. Ne, maišelio supakuota jau. Nu, tada, blėts, jau nesirūko iš maišelio, jau neišimsi, kaip sakom. Nesusiuksi, kaip sakom. Aš tai sapnuosiu paėmėjau. Jeigu suvalgyt gali, blėt. Dėl to, kad paėmėjau, dėl to ir valgyt. O žiūrėkit, hebra, nereikia jum ličio baterijų šimtą ir acetono šimtą. Tai taip atiduodi? Ne, parduodu, pigiau, biškiniu. Šiuvykio vietas, blėts, kažkas vyksta, kaip žino kas. Filmuojam, kas šiuo vyksta, greit, man jūs interviu. Labas vakaras, reportažas iš tiesų tiesiai iš aplinkos saugininkų namelio. Vyksta interesni dalykai šiandien, nes... Nu, darau, turim vienu žodžiu, suimtas pipiriukas pagrandukas, na. Aš vėl suimtas, man rankas surakintos. Dabar matai, aš jau visur šitą turėsiu. Sveiki atvykę į sauną. Sveiki atvykę į sauną. Oh, tai. Reikia nušokčiui. Kur jis yra? Iš kur, ble? O šitą, na, pasiimsiu. Neskubėk, nesinervok, nesijaudink, bet duodu tikimybę kokiu 9%, kad tu, blėts, nukrysi, blėts, ir tau labai skaudės. Tai tu, karočia, neskubėk, tu leiskis, karočia, po valiai, po truputėlį, kaip sakant. Davai, karočia, žiūrėk, užsidėjai, ne, parašutą. Nu? Įsibėgėjai, blėts, šokį, nakui, nu šitą pastatą, so, blėts. Nu ir tada su dešiniu, kairiu, tikliau, kairiu. Pelės mygtuvo, išklidį, blėts, ištraukit tą švyną, blėtros. O jeigu, blėts, mane įstraukt, na? Nu, blėts, pats kaltas bus. Kas čia per chuinę, kas čia per chuinę? Bet iš šito mašino upi. Taip pat, pažiūrėk, tai važiuoja, 108 posūkį išėmė tiesiog. Kas čia per chuinę, Jeigu, blėts, man dar vieną kartą, blėts, neįsiskleis parašutas, aš, blėts, tokį skandalą, blėts, pakelsiu, kad aš, nahui, blėts, po. Čia nesąmonė, blėt, puinė, blėt, kurvo sparnus įskleidžiau, biškį paplasnojau, blėt, ir nusileidau, rolą padarėjau, blėt, parkuristas ir visio. Nu, kaip visą laiką, tas ilgas ležuvis priverda man košės, o paskui reikia galvoti, kaip čia man viską sudėlioti į vietas. Nu, blėt, kad ilgas ležuvis, blėt, taip pat gili tavo šita, blėt, kaip ta, blėt, traut, na, palitovskamu. Gerklytė, ne? Gerklė, gili. Oi, blėt, oi, ai. Sauna. Mille brunetas, mille blondinas, prisipažink, kad ir tu laukinės.